Labas diena, su jumis aš, Gidūnė Dalia Sekmokienė, ir šiandien labai įdomi paskaita apie jausmus ir apie žemės stichijos jausmą, protavimą, mąstymą, atmintį, kas be galo aktualu šiame informacinėme amžiume. Priminsiu, kad kinų medicina labai daug dėmesio skiria jausmams. Pagal juos liga ateina nuo mąstymo, nes ši turi tris lygmenis – mąstymas, jausmai ir kūnas. Ir vandens stichija kaulus, kaulų čiulpus pažeidžia baimė, neryžtingumas, agresija, pyktis, kepenis, raumenis, sausgyslės, liudesys pažeidžia širdį, kraujagyslės ploną į žarnyną, susirūpinimas pernelyg didelės protinio darbo, krūvis, kas šios dienos tema, žemės stichija virškinimą, melancholija plaučius, storą į žarnyną. Tai grįžkime prie žemės stichijos. Či pažeista trijose lygmenyse. Žemė atsakinga už mąstymą. Ką mes netaip mąstumam? Visų pirma, žemės stichija pažeidžia perfekcionizmas. Noras viską sudėlioti lentynėlę, susisteminti. Pernelyg didelis protinio darbo krūvis, tada liežuvis su dantų žymėmis. Ir žemės stichija už atmintį atsakinga, ir atmintis irgi dviejų rūšių pagal rytus, kabutėse rūšių. Tai viena, kad mes mokomės mokykloj, paskui aukštojai, tai mūsų specialybė atrodo valiau. Ir tikrai mes toj vadinamo jam būsenoj, nes skrandžio kanalas yra jam, kuris virškina maistą. Tai mes ir geriau viską išmoksim, kaip sakoma, suvirškinsim visas tas žinias ir mažiau susidarys šlakų. Bet jeigu vis dėlto bijom tų egzaminų, naktį sėdim ir taip toliau, ir dėl to dar pasižiūrėkite apie jam būseną, visi jam kanalai pas mus plonojo žarnyno, storojo žarnyno, šlapimo pūslės, tulžies pūslės ir skrandžio gesta dėl to, kad mes nepatiriam tos palaimingos jam būsenos. Tada žinias įsisavint sunkiau. Ir šiaip mes mokomės ir pernelyg didelį informacijos srautą. Aš neduosiu stebuklingo atsakymo, kaip nuo jų nušokti. Bet mažinkim, leiskim savo dieną truputį padūkti vaikam, net ir saugusi. Dabar su rogutėm pavažinėti nėra kaip, bet yra redučiai. Kaip nors įeiti tą būseną, kaip nors atsipalaiduot, kaip nors užmiršti, kad reikia vis tiek mokytis. Nes ypač tą žemišką atmintį mes perkrumam dangiškai, tai jau iš vis nelieka laiko dangiška. Tada, kai mes atsisėdam, pamedituojam ir mes atsinėmėm, kam mes skirti šitoj žemėj, dėl ko mes čia atėjom. Ir dar ką žemės stichija pažeidžia – energija, drėgmė, drėgnas klimatas, drėgni kambariai, nors pas mus kaip tik kambariai reikia purškiam per mažai tos drėgmės. Bet drėgmė mes gaunam su maistu – pyragai, o tai yra būtinas vos ne desertas ir kiauliena, cukrus, balti miltai, riebalai, kiauliena. Ir skrandžio kanalas eina veide, ir paskui eina krūtinė per krūtų vidurį ir koja. Žymusis taškas E36 susangis, susiraskit, jis išveda drėgmį. Neišvesta drėgmė, ypač jeigu neišvedama veide, kam chroniškos logos, aš nesakau, kad tai gerai, bet iš paskutinių organizmą stengiasi išvesti tą drėgmę. Paskui gerklė, bronchitą ar net plaučių uždegimą išvedama. Nes jeigu įeis giliai drėgmė ir sukėtės, tai bus baistesnės lygos, paskui mišims operuos, cistas, miomas, paskui dar giliau kėtėja šlakai, nesuvirškintas maistas, tai atsiranda cholesterolis, kraujagyslių senelės jau taip jo ir neišoperuosi, atsiranda akmenis, tai išoperuoja tulžies pūslę lengviau, inkstuose gal akmenis sunkiau, bet kėtėje atsiranda osteofitai ir stuburė ir einam labai sunkiai, skauda mūsų sanarius. Visi šlakai, tai žemės stichija, atsiranda visokie kalcinatai, netgi smegenyse. Taigi, jam būsena ir lengvesnis maistas. Kas sukuria sausumą? Metalas. Tai yra kvėpavimas, susimkit kvėpavimo pratimais, kad išvestume drėgmę ir aštrus skonis.
jeigu drėgmė sukuria saldus skonis, tai yra ir netgi perteklius saldaus, net labai tokio nežymiai saldaus, tai yra baltymų, riebalų, angliavandenių, jeigu valgoma per daug, nesilaikoma pasnikų. Tuoj gerbėmėje adventas. Nu, pasistengit sumažinti kalorijų kiekį per pusę, tai išvesit visą savo drėgmę, išeis cistos miomos. Kitas dalykas, leiskite vaikam per atostogas padukt, pailsėt, tik tai neprisidaryt šunybių. Nesakykite, kad dar papildomai mokytus iš švedų ar suomių kalbos ar norvegų, nes ten emigruosim. Tegu geriau būna sveiki, visko užteks. Ir patys labai pasižiūrėkime, ką mes valgome. Žiemos metu valgime šakniavaisinės daržovės, jos stiprina žemės stichiją. Pavyzdžiui, vaisiai tai yra, galima sakyti, ajurvedoje oras arba medis, jis ten sukelia ir tikus, ir vėją. Vaisių mažiau, nors jie labai sveiki biochemiškai, bet mūsų energetiniai kompiuteriai ne žiemai skirti, šiek tiek tai oboliai. Persižiūrėkime visą dienos režimą, kad mes nevalgytumėm vėlai, vėlai vakare. Ir pasižiūrėkime, kad žemės stichijos energija čia būtų harmoninga visose trijose lygmenyse. Ką reiškia trijose lygmenyse? Mąstymo, tai reiškia, mes nepersimokytumėm, neperkrautumėm savęs informaciją, jausmų. Jausmų tai neadekvatumas, susirūpinimas toks. Oi, ar vaikas susirišo šaliką? Oi, neišjungiau gal razėtės, tris kartus bėgu. Oi, čia nespėsiu to padaryti. Ateis svečiai, o dar servetėlės nesulankstytos ir viskas susirūpinimas, susirūpinimas. Aš kartais pagalvoju, kad valgydavom sumuštinius prieš 50 metų, buvo ir ta citrinos rūgštis sintetinė, tai reiškia maisto priedai ir vegetą ir natrio gliutamatą ir trim dienom sriubą kartais virdavo kaimuose ir palikdavo nešaldytuvę, nes jų nebuvo ir kartais suviduriuodavo. Bet skrandžio kanalas gal buvo sveikesnis, bet dėl to, kad mažesnis tas susirūpinimas, antras dalykas, jam būsena. Nu jo, apie būseną kalbu ir kalbu, tai yra tokia džiugi palaimos būsena, kai nekritikuojam ir neteisėm. Nu, susitaikykit, susipriešinusi tauta. Vis tiek bus taip, kaip bus. Ne taip, kaip jūs norėsit. Ir viskas aukščiausioje valioje. Sprendimus priimkit ramybei, mokslo pagristus, juo pasitikėt reikia. Ir gerbkime vienas kitą, dar žemės stichijos savybė solidarumas. Mes turim būti solidarūs ir su kitom tautom. Mus moka solidarumo dirbtinių būdų, dirbtinių. Jeigu esam nelabai solidarūs su savo šeima, su broliais, seserys, pusbroliais, nepadedam jie mokytis, atiduodam savo giminių vaikus į vaikų namus, nes nepasidalinam su pusbroliais kažko tai, ta prasme, kad reiktų padėti, jeigu yra tikrai neturtingų, truputį pasidalint, truputį priimt, kaip aš atsimenu, mano seneliai be pensijų buvo visi grįžę iš Sibiro ir mamos mama buvo traukinio palydovo, žmona be pensijų, jokių kalbų apie pinigus, vaikai tiesiog išlaikė, net nebuvo matos su tėvais nesidalint, kiek ten turi, dabar aš girdžiu tokias, aš iš savo vaiko atimsiu, aš vaiką apkrausiu, aš neleisiu jam gerai gyvent ir vaikas neišmoksta solidarumo, žemės tik jie atrinka. Solidarumas, nemirtingumas, meilė, solidarumas ir širdie gyvenanti dvasia, kuri generuoja meilę, dvasia. Ir solidarumas labai svarbu žemės stichijai. Atsiminkite, kad turim solidarus būti su visa žmonija, labiausia su savo giminė ir su savo šeima ir labai palaikyti savo artimuosius. Todėl baigiu tą gaidą, kad reikia ir gerai maitintis, ir nepervargti protiškai, o labiausia mylėti vienas kitą, mylėti gimtąją planetą Žemę, mažiau ją teršti ir žiūrėti, ką dedam į burną. Laimingi visiems.